Labas rytas, bičiuliai. Šiandien planavau aš labai daug nieko nefilmuoto, tiesiog paleidau Instagram'e klausimus ir atsakyti per čianais, tą ir padarysiu. Bet aš tik pravažiavau tą vietą, kur jau su savo Nissan'u buvau strigęs, kur sustojęs. Ir dabar aš vėl čianais važiuoju, tik jau atbulinę link Santiago. Ir pamačiau, kad čianais ta kalnakasyba vyksta ir čia yra vienas urvas. Ir čia takas eina, privažiavau su mašina. Ir toks šlaitas. Einam. Negaliu praleisti. Žiauri noriu įeiti vidų. Bent biškį pasiemu prožiką. Manau, nelabai čia nais leistina tą daryti. Na, bet kadangi turiu kalnakasio automobilį, tai reikia ir pačiam kalnakasio pabūti. Kilinės, neįsisuokite, kas atrodo. Jo, manau, čia nes nelabai lengvai daryti šitą. Aš niuką čia palikau, tegul pastovi biškį. Šniukas. Jau jaučiu vėsumą. Lubos žemos ir prasideda aklina tamsa. Gan stipriai žemėje leidžiasi. Pabaiga. Sakyčiau, norėjau pradžiai sakyti, kad užversta specialiai šachta, kad žmonės nelandžiotų, bet panašiau yra tai, kad tiesiog kasė ir nustoja kasti. Arba sprogdino, nežinau dar. Gal jau šiais laikais nesprogdina. Tai matomai kažko ieškojo ir gal netinkama gysla, žodžiu, nėra gyslos. Tai aš manau, šitą šaktą tiesiog buvo bandymas surasti, kad ir ką jie čia naiskasa. Sunku pasakyti. Jo. Žodžiu. Tai neilgas kiek čia. Kusiai 70 metrų. Žemyn leidžiantis. Bet atsimu irgi, va, istorija iš Namibijos. Mes, kai ten buvom, tai plemočkai, ten jau prasideda labirintai. Ir aš pamiršau pasimti prožektoriuką ant galvos, tai giliau nelindau, nes jau ėjau. Ten buvo 2 gubai, gal ne 3 gubai. Platesnis tunelis ir jau galvoju viskas. Daugiau neberizikuosiu, nes nematau, kur kojas dedu. Žiūriu, kaip kelionė, taip tuneliai pas mane.
Na, Dunojus ten labai įspūdingas buvo. Na, tai aišku, ten jau ten natūraliai gamtos taip susidaręs. Čia jau žmonių iškastas. Viskas. Grįžtam į mašiniuką ir važiuojam toliau link Santiago. Pasidalinau jau vlogeliu, pagavau internetą, dar kaip žadėjau, per Instagramą uždaviau tiesiog klausimyną, kas ką turi, kokiu klausimu gali atriešti. Tai gavau labai įvairių, tai atsakysiu gal tokius, kur biški gal įdomesni, ir tuos, kurie nesikartoja kiekvienoje kelionėje. Tai gavau klausimą. Ar mano palapinė bus bagažiniai kada nors? Žinokit, nebus. Per maža bagažinė. Prasme, jeigu taip atidarau, per ilgi gal ir tilptų, bet matot, čianais va tie tokie metalai pritvirtinti jie jau yra, tai per plotį netilptų. Jeigu jų nebūtų, tai tada palapinė kaip ir tilptų. Bet man nėra vaibo kažkaip miegot bagažiniai. Ir ant žemės. Taip, klausimų žiauriai daug buvo, tai kas dar čia nais tokio įdomesnio. Va, kaip tik į temą toksai klausimas, apie ką galvoju keliaudamas, ar pamastai apie savo gyvenimą. Tai va, jo, ypatingai šiandien naktį važiavau ir taip kažkaip pasileidau senas dainas, šimtadienio dainas, prisiminiau mokyklą, prisiminiau universitetą, prisiminiau karate treniruotės ir taip pagalvoju, blemački, kaip greit tie visi metai prabėgo. Bet tie visi metai tokie vis tiek geri buvo. Ta prasme, turbūt nelabai ką gailiuosi savo gyvenime, ką padariau. Tas kelias toksai labai vingiuotas buvo, bet pilnas nuotykių. Ir šiaip tada apie draugus pagalvojau, kad kaip visi išsibarsto irgi po pasaulį. Sukuria šeimas, nesukuria, su kuriais visą laiką bendraudavai, dabar visiškai nebendrauji. Tai tokia nostalgija užklupovo, taip antrą nakties važiuojant. Tai jo, taip dažnai pagalvoju, gal va čiliai mažiausiai galvoju apie kažką kitą, nes kaip pavyzdžiui va mini dviratį ar plauki baidarę, tai vis tiek nuklysti mintim. O Čilė tai tokia biški ant bėgimo kelionė, tai ten ir tau nelabai yra to laiko pamastyti apie tokius dalykus, bet va šiandien tai, tarsi šią parą tai belie kiek pramaščiau, nes visą laiką mašinį prasidėjau. Tai jo, šiaip tai tikrai pamastau ir taip, ir nostalgija, ir liūdna, ir linksma, nu, daug visokiausių emocijų. Kažkas mačiau klausė, kiek laikau kelyje, nu, tarsime, šiaip dabar čianais dykumose tai 14-16, jo, kartais 120, kartais 18, 18 buvo dugnas su šita, ir šiaip čia jau kai pasiekį 160, kažkas pradeda kažkoks balsas sakyti ispaniškai, tipo, turbūt mažinti greitį kažkas tokio. Bet šiaip 14-16 šiandien laikau tai tikrai taip intensyviai. O, čia tokių visokiausių galima pamatyti. Taip pat vienas bičiukas klausė, tapai su žvaigždėtas, pasikėlęs, klaustukas. Ne, nemanau, aš man... Ta prasme, aš... Kiek save pamenu, nuo pat vaikystės, nuo darželio, nuo pradinės, nuo vidurinės, aš visą laiką savo jėgomis pasitikėdavau. Nu, tikrai pasitikėdavau, karate lankiau, ta prasme, toksai jau išdūšę žinodavau, ką aš darau, tai aš esu tikrai beveik 100% įsitikinęs, kad tą aš noriu padaryti ir visą laiką už. Ir dažniausiai tą mano pasitikėjimą, kaip ir vadina kaip pasikėlimu. O plus, kiekvienais metais, kai tu vis keliauji,
susiduri visų skirtingomis situacijomis, kaip pavyzdžiui, policija apsisuka ir panašiai. Ir apskritai, su kiekviena kelionė atsiranda dar daugiau tos patirties. Ir tu dar labiau savim pasitiki, nes tu jau žinai, kai kuriuose situacijose, kaip išsisukti, ką daryti ir panašiai. Ir gal tas ir atrodo kartais kai kuriems žmonėm, kad aš atrodo pasikėlęs. Aš nesijaučiu pasikėlęs, aš tiesiog labai savim pasitikiu. Gal kartais per daug pasitikiu, gal čia yra mano yda, nežinau, ar čia vardinti kaip yda ar ne, bet su žvaigždės tikrai nesijaučiu. Manau, taip pat bendravau ir prieš 5 metus, ir prieš 10 metų su savo draugais ir artimaisiais, ir dabar taip pat bendrauju. Tiesiog gal dabar daugiau tų veiklų atsiranda, daugiau visko, ir kartais draugam nebelieka tiek laiko ar atrašyti, ar paskambinti, gal tada atrodo gal kažkam, kad pasikėlęs ar panašiai. Tiesiog užimtumas mano paties didėja, tai automatiškai tavo savo laiką mažiau kažkam kitam atiduodi. Tai logiška. Tikiuosi atsakiau į klausimą. Na, aišku, standartinis klausimas. Kokia kita kelionė? Ar esi apskritai kažką suplanavęs? Tai taip, sėkmė mėgsta tylą vienas parašė žmogus, bet aš pasakysiu taip. Aš turiu į priekį susiplanavęs 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, nu link 10 kelionių, link 10, tikrai jau čia faktas, jos eis paskui vienas kitą, tai nebijokit, kelionių yra daug priplanuota, gali kas tik keistis, tai ta prasme kelionių, kuri pirmesnė, lygmuo, kurią pirmiau vykdyti, eiliškumas. Bet kad bus kelionės ir toliau, tai ta prasme viskas ok, čia 5 metam į priekį tikrai. Tai dėl to nesijaudinkit. Veiksmas, veiksmas. Nu švari dar, švari. Kapoto nebuvo atsidaręs. Taip pat čia irgi mačiau keletą tokių klausimų, tai gal noriu šitą temą plačiau pašnekėti ir papasakot. Tai gavau daug klausimų dėl Ojos del Salado. Kodėl nebandžiau antrą kartą ir panašiai, kas įvyko. Tai kas įvyko, tiesiog trūko klimatizacinio laiko. Man trūko tiesiog arčiau 6 km pabūti, pakopti ir panašiai. Aš suprantu, kad gal kai žiūrit video, atrodo, kas čia takelis ir dustų ir neužlipu. Bet iš tiesų viskas yra kitaip ir deguonės tenais labai labai mažai. Ir man tiesiog pritrūko klimatizacijos. Kodėl netiesiau toliau, ta prasme, aš klausiau alpinistų, klausiau Tado, ką daryti ir kaip daryti. Ir aš tikrai ten, kai paskaitau komentarų, nesiruošiu dėl kažkieno tenais. Panašiau, kad dėl komentatorių ego, kad aš užkopčiau aukoti savo gyvybę. Ten kalba eina apie gyvybę, apie sveikatą. Tiesiog šiaip į Ojos del Salado kopė iki kovo galo. Jo, taip maždaug. Balandžio vidurys jau yra riba, visiška riba. Ir aš kaip buvau, visiems atrodo, o tai čia geras oras ir panašiai, aš labai užtaikiau gerą orą. Nes sekančiom dienom vėjo gūsiai buvo tarp 40-60 metrų per sekundę. Ir realiai tai yra kosmosas. Ir po to visorai biuro, biuro ir biuro. Tai aš užtaikiau labai gerą langą. Tai pirmas dalykas. Antras dalykas, aš jau buvau susitaręs su gidu, kad mane pirmadienį atveža, antradienį išveža. Ir viskas. Jeigu būtų reikėję man laukti, būtų reikėję daugiau pasirinkti vandens, daugiau maisto atsargų, negana to dar turėčiau atskirai tartis su gidu. Tai vėl kainuotų labai labai nemažus pinigus. Ir trečias dalykas, čia nėra tiesiog kažkoks kalnelis, ava, nepavyko,
rytoj pabandysiu. Ten reikėtų dar kokias 3-4 dienas laipioti, aklimatizuotis ir priprasti prie to reto oro ir tada bandyti. O tu jau to nebeturi laiko, nes nebėra oro, pūgos. Kai Tadas lipo, tai jie atvažiavo, buvo pripustyta pūgos, ta prasme, saulė pamiršk, apsiniaukė, pripustyta visur, vėjas žiaurus. Ta prasme, tokios buvo sąlygos pas Tadą. Paskui jie užtaikė langą ir tada užkopė. Tai bet jie buvo kur kas anksčiau, ten 3 savaitėm. Bet šiaip bendroj įskaitoj su ta visa klimatizacinė savaitė daugiau ir su visa Ochos, tai aš esu pakankamai patenkintas. Ta prasme, gavau labai daug pamokų. Pamačiau, kur galėjau labiau pasistengti, kur reikėjo daugiau skirti laiko ir panašiai. Tai kitą kartą, kai atskrisiu į Čilę, aš planuoju atskristi dar kartą į Čilę, nežinau kada, tai jau kur kas detaliau visą planą susidėliosiu, kiek kopti, kiek daugiau daryti nakvynių ir panašiai, kad būčiau visiškai užtikrintas savo jėgomis ir tada išlaukti gero oro ir kopti. Tai tiesiog manau, kad šituo atžvilgiu tai buvo žiauriai geros pamokos ir tikrai neblogas pasiektas rezultatas, kaip pirmą kartą gyvenime paliesti 6,4 km aukščio, tai yra... Aš, nu, tarpsme, savim pakankamai didžiuojusi. Taip gaila, kad nepasiekiau viršūnės ir čia kiti, o, tai čia dar galėjai bandyti. Čia taip, šitaip paprastai nesidaro. O kad tiesiog dėl sportinio intereso bandyti rizikuoti savo sveikatą ir žūti ir nusiridenti nuo kalno ar dar kas nors, tai... Sorry, ne mano stilius. Dėl kažkokių kitų aplinkybių būčiau Ochos neužkopęs, taip, tikrai būtų gaila ir panašiai, turbūt ir save būčiau greužęs ir kiti dalykai, bet čia nais tiesiog elementari fizika, ta prasme, ir degonies, mano organizmas dar nebuvo tiek pasiruošęs ir tu supranti, kad tu čia daryk nedaręs, tu užsidė geriausius batus, geriausias pirštinės, nežinau, ir tu vis tiek, nu, neužkopsi. Taip pat ir degonės, kai čia sako degonės kaukių. Tokio dalyko, kaip degonės kaukės, net nelabai yra. Yra degonės balionai, kurį tu tasiesi ir jis yra 200-300 litrų pripildytas degonės ir tu tada jau kopi su juo. Bet į tokius aukščius niekas iš tiesų nekopė, negana to dar ir kainuoja kosmoso, net nežinočiau iš kur gauti ir nu, ne tas aukštis. Tada sakė, šiaip, kai kopė jau ten 7-8 km, tai degonės suvartojama 2 litrai per minutę. Tai ten, kur žmonės kartais atsiuntė man flakonėlį kažkokį tokį skardinį, tai tu ten vieną atsikvėpavimą sukvėpuos ir viskas. Čia reik normalaus baliono nugaros. Tai... Ne. Taip pat kažkas klausė dėl baidarų kelionių, ar dar bus. Jo, esu nusimatęs Misūrį juk, kaip ir minėjau, visą Misūrį praplaukti. Tai baidarės dar neužmirštas reikalas, tikrai. Baidarė faina. Dar klausė, kiek balų jau duočiau iš tai kelioniai. Sakyčiau, kokie 8-7. Vis tiek jinai yra pakrenta žemiau Skandinavijos ir žemiau Dunojaus. Nes, nu, vis tiek automobilis, aš man automobilis neduoda kaifo keliauti su juo. Gal biški per daug užsiplėšiau iš tai kelionį, per daug pamatyti, todėl tenka per daug skubėti, kaifas irgi krenta. Nu, tokių atsirado niuansų, aišku, pati valstybė, tai wow, čia, ta prasme, patys matot, ledynai, dykumos, miškai, kalnai, duobės, urvai. Nu, ta prasme, visko čionais yra, tai labai, labai akiai malonu tiek pamatyti vienu įpu, tai čia nerealiai. Bet gal tiesiog biški per daug ir biški išsimėtęs, nu, bet viskas, manau, okei, tai tarp 7-8 balų. Galva nėra to tokio kažkokio konkretaus tikslo, nes tikslas yra 13 ugnikalnių.
Ir tas 13 ugnikalnių nėra taip stipriai skambantis, kaip, pavyzdžiui, ar jaučiantis, kaip lyg va plauki iki Juodosios jūros. Vienas tikslas ir varai 4 mėnesius. Tai jeigu taip lyginant kelionių tikslus, tai man šitie tikslai yra kur kas paprastesni, menkesni, negu, pavyzdžiui, apmint dviračių Skandinaviją arba nuplaukti iki Juodosios jūros. Taip, čia buvo velniškai sunkių dienų, kai kopiau ugnikalnius. Tikrai labai sunkių ir turbūt tos dienos sunkiausias vienas mano gyvenime. Bet jos viena dienės, ta prasme. Bet jeigu įmant bendrai visą kelionės mastelį, spektrą, tai Skandinavija Dunojus žymiai sunkesnės kelionės negu šita kelionė. Ir dar klausė viena mergina, ar buvo tas jau toksai mirties baimė, kažkas tokio, jau ta kritinė baimė. Jo, buvo. Tai buvo, kai kopiau į Kalbuko, tas dvi sienos vertikalios, ir kai kopiau į Osorno. Kai buvo žiaurus vėjas ir tenais su ledkirčiu leidaus ir kilau, tai iš tiesų, ta prasme, jau galvau, kad slysiu vienu momentu ir jau viskas, griusiu, krisiu ten. Visą susilaužiusiu. Nu, bet pavyko išsilaikyti, saugiai nusileisti. Tai šitie momentai tokie buvo tikrai labai labai įtempti, šaltų nervų pareikalavo. O tarkim, šitie aukščiausi, tarsime, San Francisco, ugnikalnis, Ojos del Salado, ta visą savaitę tarp tų aukštų ugnikalnių, tai tų tokių kritinių mirties ir gyvybės nebuvo momentų, bet tu jauti, kad jeigu eisi toliau, tai tas gali įvykti, bet nebuvo taip jau drastiškai, nes biški kitoks kopimas, daugiau problemų sudaro deguonies trūkumas negu pats kopimas, pats takas, sudėtingumas ar kažkas tokio. Tai biški kiti dalykai apsunkina, kurie dar galėtų protiškai vertinti, kad jau tau reikia leistis. Kai tu leidėsi nuo Kalbuko, tai tu supranti, kad va, paleisi ir viskas tau, ragas. Tai biški kitokia rizikos forma, bet Kalbuko ir Osorno, tai man buvo patys tokie įsimintiniausi, kad jau pareikalavo visiškai blaivaus, šalto proto ir šaltų nervų. Gerai, dar atsakysiu vėliau, dabar dar važiuojam, aš čia viską prisikrovęs, man niekas niekur netilpa, ta prasme. Gerai, cheers. Nu, dar kartą į Kalderą atvažiavau, vis tiek man čia nais pakeliui, bet nebespėjau ant žuvies turgaus. Būčiau pasiėmęs kokie 12 šukučių, o iki būčiau suvalgęs. Bet jo, nebedirba. Šiaip iki 4, bet galvau gal dar kas nors aplinkui. Ne, čia irgi viskas uždaryta. Važiuojam toliau. Dar taipogi gavau klausimų apie motyvaciją, iš kur semiuosi motyvacijos ir panašiai, kas mane motyvuoja. Nežinau, manau, čia apskritai jau yra klaidingas teiginys, kam reikia semtis motyvacijos. Aš manau, žmonės semiasi motyvacijos tada, kai jie daro tai, kas jiems nepatinka. Elonas Muskas yra gerai pasakęs, jeigu tau darant kažko reikia motyvacijos, vadinasi, tau nereikia to daryti. Nedaryk to. Nes aš darau tai, ką dabar darau, nes man patinka. O kai tau patinka, tau nereikia motyvacijos. Tai iš tiesų tas ieškojimas motyvacijos, tai yra blogis. Jeigu tu jau ieški motyvacijos, vadinasi, tau jau pirma mintis yra tai, kad tu nenori to daryti. Ir tada bandai ieškot motyvacijos. Tai nėra gerai. Čia su visko turbūt susiję, su santykiais, su darbu, su pomėgiais. Jeigu tu kažkam ieški motyvacijos, tai vadinasi, tu jau automatiškai esi prieš motyvuotas tą daryti. Tai vadinasi, reikia kažką keisti. Tai man niekad nereikėjo ieškoti motyvacijos ten kopti kalną,
sufilmuot kažką, sumontuot vlogą. Man tai patinka daryti. Tai aš niekad motyvacijos ir neieškojau. Tai aš kaip tik va, jums palinkėčiau, neieškokit motyvacijos, o tiesiog darykit tai, kas patinka. Ir tada net pamiršit tą motyvaciją. Nes kai darai tai, kas fainai tau, kas širdžiai, dūšiai, miela, gera, tai tu apie tai ir galvoji, ir eidamas miegoti ir atsikėlęs ryte, ir tam net nereikia ieškoti motyvacijos. Tai čia dažnai yra va, tas toksai biški iškraipytas tas dalykas, va, motyvacija. Jeigu tu jau ieški motyvacijos, tai jau yra problema tai, ką tu darai. Kažką reikia keisti, kad net nereikėtų tos motyvacijos. Tai čia taip trumpai ilgai atsakiau apie motyvaciją atsakymą, bet šitą gavau keletą tikrai klausimų apie motyvaciją, tai tikiuosi atsakiau. Smėčiu biški šiukšlės, liko tik tais maisto maišai. Gerai, pavalgiau. Hotdogų. Du. Judam toliau. Na ką, bičiuliai. Tai jeigu vakar žiūrėt mano vlogą, atsimenat, 9 valandą vakaro aš pajudėjau iš Arikos. Arika miestas, šiauriausio miesto. Ir tuo metu Google Maps'as rodė, neklystų, 2035 km. Kažkas 30 su kažkiek. Ką mes turim? Visiškai už... Praėjus 24 valandom, vėl 21 valandą ir man liko nuvažiuoti iki Santiago 471 km. Tai per 24 valandas aš nukeliavau beveik 1600 km. Tai jeigu įdomu jums, nežinau, gal kam įdomu, kam gal visiškai neįdomu, kai viskas buvo, kadangi specialiai šiandien nieko nefilmavau iš proceso, tik tai savo papasakojau atsakymus iš Instagramo, tai dabar truputį papasakosiu apie procesą, kai viskas įvyko. Tai kai vakar pasakiau, kad čiau, viskas pradedu važiuoti, tai taip, aš 9 valandą išdėjau ir mano planas buvo važiuoti iki 12 nakties, truputį pamiegoti, susimontuoti vlogą, jį kelti į YouTube'o, nes pas jūs jau tuo metu rytas, ir keliau toliau. Bet aš 12 valandos nedatempiau, man jau pusė 12 pradėjo žiauriai klapsėti akis, gerai, sustojau, tada užsidavau savo 20 minučių. Šaldintuvas po 20 minučių, susistačiau, bum, okei. Pamiegau 20 minučių, toksai biški padaužytas. Okei, galvoju, gerai, reikia vlogą montuoti. Įsikėliau, pradėjau keltis medžiagą į kompiuterį, o žiūriu dar apie 8 minutės kels medžiagą. Okei, dar vieną kartą laikmatį užstačiau, 8 minutės atsijungiau, prabundo, okei, medžiagą įkeltą. Paskui galvoju, blembački, reikia dar iš vakar dienos irgi medžiagą persikelti. Okei, dar įkėliau, o dar apie 7-8 minutės kelią. Ir tada aš vėl susistačiau 8 minutės laikmatį ir smigau valandai laiko. Ir taip prabūdau, taip išsigandau, eina savo koją įspaudęs į pedalą ir vos ne taip lyg spaudinėju. Ir taip prabūdau ir galvoju, man jau mintysė. Užmigau vairuodamas, kas dabar, kai atsimerksiu, kur aš. Ir atsimerku ir tada atsimu, kad aš miegojau. Tarsime, viskas normaliai išjungtas variklis ir panašiai. Bet tu toksai, va, paskutiniam sekundėm prieš prabundant supratau, kad esu mašina ir užmigęs. Tai bendras rezume, pamiegojau valandą 20. Jo, valandą 20 pamiegojau. Tada pusantros valandos montavimas, užtrukau sumontuot ir po truputį pradėjau gurkšnuoti Monster energetinį ir pradėjau važiuoti. Ir
važiavau iki pietų. Per pietus susimontavau kitą vlogą, nes nu, dabar čia po 2 į dieną. Tai dar pusantros valandos. Tai jau 3 valandos iškrito, iš šitų 24 valandų iškrito 3 valandos montavimo. Ir dar aš staptelėjau 20 paskui minučių čia į dienos pabaigą, taip, į pavakarę dar pamiegoti, nes jau daužė žiauriai. Tai finale aš per 24 valandas miegojau valandą 40 ir 3 valandas montavau. Tai va, gaunasi 4 valandos 40 minučių iš 24. Nu, gerai, grubiai apvalinam, nepilnai 20 valandų vairavau. Nu, aišku, dar reikia atmesti kuro pilimą, pavalgymus ir panašiai. Tai taip grubiai tada pačio vairavimo turbūt 18 valandų. Turbūt kažkas tai tokio. Tai žodžiu, per parą laiko nuvairavau su savo visais papildomais darbais ir su valandą 40 minučių miego nuvairavau 1000 beveik 600 km. Tikiuosi supratot, ką čia nais sumaliau. Nu, supraskit, aš beveik nemiegojęs parą laiko, tai gal biškį neaiškiai išneku. Visai neblogai, ne? Visai neblogai. Va, iki Santiago 400 km. Ir dabar 9 vakaro. Dar kol kas, tai buvo tokių sunkių momentų, jeigu jau matydavau, kad jau kabina, dar daugiau biškį energetinio pageriu. Aišku, valgau viską, užkasdavau, kad nentušio skrandžio energetinį kalti. O jeigu ir tas nelabai padėdavo, tai kokią muziką pasileisdavau, dainas pasileisdavau iš vaikystės, iš senesnių laikų, kur gerai žodžius moku, tai man dainavimas biškių pramuša ir atgaivina mane. Tai jo, arba šiaip kažką kramsnoji, kad tą palaikyt tokį dalyką. Man čia toks buvo labiau gal sportinis interesas, kiek aš galiu per parą nuvažiuoti. Nu tai va, 1-6 galiu nuvažiuoti su labai minimaliai miego. Aišku, jau sekančią parą tiek neištraukčiau, jau smigčiau. Jau manau šią naktį smigsiu, tu prasme, normaliai išsimiegosiu kažkur palapinėje, aš įsivaizduoju. Nežinau. Bet dar planuoju pavažiuoti truputį. Jau iki Las Arenos atvažiavau. Tai va, tai toks dienos moralas turbūt iš visų Instagram'e užduotų klausimų. Tiesiog darykit tai, kas jums yra arčiausiai širdies, tai nereikės ieškoti ir motyvacijos. Ir tikėkite savim. Čia irgi va, per 24 valandas kiek pravažiavau, 1600 kilometrų su visokiausiom mintim ir taip pagalvoju, kiek visą laiką, nu, mūsų žmonija, bendruomenė, mes visi esame įspausti tokius rėmus, tokias dėžutės, kad turi taip daryti, ar tai pagal draugus, ar pagal tai šeimyną, ar timuosius, kas kaip tau liepia ir panašiai, bet iš tiesų mes galim išėjti iš tos dėžutės ir susikurti savo pasaulį ir gerai jame gyventi. Kai kuriems tinka ta dėžutė, bet kai kuriems reikia ištrūkti. Aš jaučiuosi, kad aš esu jau seniausiai ištrūkęs ir gyvenu tikrai labai savo svajonių gyvenimą. Tikiuosi jį sėkmingai tęstis bet kokią kainą, kad tik tais galėčiau pilnai save realizuoti. Tai jūs irgi save realizuokit. Toks jums palinkėjimas. Ir susitiksime rytoj Santiago pas Indrę su Filipu. Jie jau laukia manęs. Tik jie nesitiki, kad aš taip greit atvažiuosiu. Tai toksai bus surprise. Tai va, bičiuliai. Bet kokiu atveju, ačiū, kad esat su manim. Ačiū, kad esat mano kanale. Kad mane taip palaikot. Ir susitinkam rytoj. Čiau. Aš žinau, mūsų vaikiškos dienos baigės jau. Ir mes liekam po vieną, aš žinau. Mūsų pasakų mintys eina lauk, mums reikės prisiminti.